Nu, aš negrįžau iš Lietuvos, kadangi mane rusai, kaip okupavo Lietuvą, tai mane sugavo ir paėmė į kariuomenę rusai. Apmokymo kiek nors tenai. Ir aš antram pasauliniam kare dalyvavau rusų kariuomenėn II Belaruskį frontą. Toks vadinosi dalinys. Tai aš sakau rusų kariuomenėn. Net iki 1946 ir paskui man pasitaikė pabėgti iš jų kariuomenės. Tokiu būdu, kad kadangi kai baigėsi karas, laikė karo buvo labai daug visokių dalinių, divizijų, pulkų, batalionų ir taip toliau. O kai baigėsi karas 41-5 metais, tada tie daliniai reikėjo likviduoti. O kad sulikviduoti daliniai, tai reikėjo ginklai priduoti į atitinkamuose sandėliuose. Tokie dideli sandėliai buvo palei Leningradą, vietovę Velykį Lūkį. Tai tenai buvo požeminiai sandėliai. Nu, tenai galima požemė buvo net ir mašinom važinėti, taip ir tenai sutvarkyta. Nu, tai aš tenai dalyvavau, perdavėm tuos ginklus. Ir paskiau, kadangi Leningradas, Velykį Lūkį, tai arti Lietuvos jau rubežų, tai aš pas tą visą vadovą kreipiausi, kad manęs leistų keliom dienom į Lietuvą atlankyti savo šeimą. Nu ir jisai leido. Tai reiškia, nebuvo tokių rusų kariuomenė atostogų kareiviam. Tik tai man daug komandiruotė. Putiovka rusiškai vadinama. Dau man komandiruotė į Lietuvą. Tai esu ta komandiruotė. Atvažiavau į Lietuvą, neradau savo šeimos, kadangi mano šeima sugrįžo čia, iš kur į Painą, į Dusnyčią, aš kelias iš Dusnyčios kaimo. Įgrįžo į Dusnyčią, tai aš turėjau tą komandiruotę, tai kai man įbėgėsi, tai aš Lazdyvose nuveidinėjau pas gydytojį, kuris man uždėjo antspaudą, kad aš sergu ir aš negaliu grįžti. Ir aš tenai vaikštų dalinai, atlankiau savo giminės. Nu ir aukštakalniuose tenai atlankiau savo giminės. Mes ten, žinoma, aš iš fronto grįžęs, tai tenai įdomysi, kaip ten buvo ir taip toliau. Tai mes tenai viską išgirdinėjom ir užpuolė partizanai. Nu ir manęs norėjo sušaudyti partizanai, bet paskui tenai vietinė šeima Balevičių iš Žemaitkiemio. Te pradėjo jų prašyti tuose partizanuose, tai buvo ir vietinių tenai žmonių. Tas, tie giminaičiai mano pradėjo prašyti, kad aš ne joks čia esu rusų veikėjas ir taip toliau. Nu, tai jai paskui jau atleido man viską, tik liepė negrįžti į rusų kariuomenį, bet kitą kartą jai sutiksime, nu, tai tavęs gyvo nepaleisime. Nu, tai aš grįžau į Dusnyčią. Jau negrįžau į rusų kariuomenį atgal, tik tai aš peržengiau rubežį, kaip nu prisimenu. Užėjau pas mano krikštamomį, prie rubežiaus gyveno Dušinčios kaime, bet tai Dušinčios kaimas buvo padalintas, kadangi mes prieš karą
mūsų kaimas turėjo daug žemės už rubežo. Tai paskiau, kaip ėjom į kalionijas, į vienkėmius, tai dalis, gal 7 ar 8 ūkininkai į Lietuvą perėjo gyventi. Nu, dalis, žinoma, pasiliko vietoj, Dusničioj. Nu, tai aš tenai prie rubežo pabuvau pas savo, atlankiau savo krikštamamę Liaukevičinę. Ir paskui nelegaliai peržengiau rubežį, nu ir grįžiau į Dusničių, nu ir viskas, ir jau už Inrasų kariuomenį daugiau jau aš negrįžiau. Tai o tiek. Tai nežinau, kad tai reiškia, aš iš pradžių dalinai, tai kaip sugrįžojau čia na Dusničią, tai ir slapščiausi. Išvažiavau pas savo brolį į Babonis, kad manęs Alnuose buvo Lenkų prabažinė kariuomenė, VOPas, kaip vadinosi, Vojsko ochrony pograničia, VOP. Ir buvo tas vadovas, karininkas, kuris rusis gražiai gyveno, ir jis galėjai manęs pagauti ir perduot rusam. O jeigu būtų perdavę mane per vežį rusam, nu tai jie ruselį būtų manęs nepaglostę, būtų žinoma, nu. Galbūt nesušaudė, ale būtų ištremėte, kur į Baltos Meškos bėgioja į Sibirą kur nors. Nu, tai aš sakau, dalinai, tai aš jau Dusničioj nebuvau, negyvenau, buvau Babonyse pas brolį. Ir pasukai pasikeitė parbažinės kariuomenės vadovas, kuris labai rusų nemylėjo. Tai man jau pranešė, kad gali sugrįžti į Dusničią, į savo gimtąjį kaimą ir jau tikrai tavęs neperduos rusam. Nu, ir paskui sugrįžau ir normaliai gyvenau. Paskui dar lenkai paėmė ant kariuomenį, tai turėjau vėl lenkų kariuomenį tarnauti LKR 2 metų. Paskui jau ir mama ir sesuo ir sugrįžo. Čia na, jau Dusničiai, savo tėviškė. No. Tai, nu žinoma, visas laikas, mes kaip gyvenam prie rubežo, Dusničios kaimė, tai žinom, visas laikas buvom truputį skriaudžiami nuo Lenkų, parubežinių, kadangi, žinote, buvo kaip ir tokias karo stovis visas laikas, jau tenai vakare, naktį, nebuvo galima vaikščioti. Te langai turėjo būti uždangstyti, kad nebūtų matoma šviesa, žiburys ir taip toliau. Nu, kadangi tie santykiai Lenkų ir Lietuvos nu, buvo nekokie. Nu, tai žinoma, tie Lenkai, jeigu jau vėl vakarį sugaudavo, tai į jų užskardą Alnuose buvo net. Tai kaip sugaudavo kokius berniukus, nu, tai muždavo, dabarydavo į giraitį, išsilauždavo tos rykštės tokias ir tenai muždavo, sakysime, juos. Na, tai vienu žodžiu, kad nu, nebuvo mum linksmai gyvent prie rubežos. Nu, tai mes, žinoma, visada nuskaičiavomės kaip po Lietuvį ir Lietuva, nu, mum buvo visada artimesnė, kadangi Lenkai mus skriaudė, o su Lietuva, nu, tai nežinojom, kaip galėjo būti. Na, tai paskui, kaip jau tik į Lietuvą jau buvo galima išvažinėti. Nu, išvažinėti tai buvo prieš karą, kaip tenai vokiečiai su rusais padarė sutartį, kadangi vokiečiam buvo svarbu, kadangi Lietuvoje labai daug vokiečių buvo, ypač Šauliuose, Klaipėdon, tai ten labai galybė vokiečių buvo. Vokiečiam buvo svarbu, kad iš Lietuvos
visi vokiečiai paimti, bet vis tiek vokiečiai jau planavo puolimą ant Tarybų sąjungos. O žino, kad jeigu jie ruoš puolimą, tai pirmonai Lenrosai paims vokiečius, kur uždarės, nu, tai jiems buvo svarbu, kad paimtų savo žmonės. Nu, tai mes, sakysim, išvažiavom vėl į Lietuvą, kadangi mūsų buvo 7 broliai, aš jauniausias. Ir mes vėl žinojom, kad vokiečiai ar anksčiau ar vėliau tai paims į Vokietiją į darbą. Nu, tai mes jau su mielu noru, nors, sakysim, mūsų ūkis buvo kaime didžiausias, mes turėjom 24 hektarų žemės, nu, tai tais laikais jau prieš karą 24 hektarų žemės, nu, tai jau didelis ūkis. Nu, tai mes, sakysime, nu, išvažiavom į Lietuvą, kadangi bijojomės, nu, kad vokiečiai nepaimtų į darbą. Nu, Lietuvom pirmiausia mus apgyvendino vokiečių ūkiuose. Vokiečiai išvažiavo į Vokietiją, tai mes apsigyvenom vokiškose ūkiuose, kaip nu, prisimenu. Mes apsigyvenom pirmiausia Vilkaviškio apskritai, Keturvalakių valsčiui. Viską nusavino namus. Ir mus išvežė link Trakų apskritį. Ir prisimenu, kad mus apgyvendino Trakų apskritį Žaslių valsčiui Gegužinės parapija mums buvo Antanaičių dvare. Tai reiškia, Antanaičių dvaras te gyveno vokietis, bet vokiečiai grįžo lygi Nemuno, o jau už Nemuno negrįžo. Ir tenai nebai. Vokiečiai gal planavo, kad lygi Nemuno, tai su laiku būtų Lietuva prijungi prie Vokietijos, o jau už Nemuno, tai jau tekė tie dalykai. Nu, tai mes, sakysim, apsigyveno ir paskiau vėl kaip jau žiai ruseliai. Tai mano broliai buvo vyresni, protingesni, jau jie buvo 39 metais Lenkų karuomenėn, tai jie daugiau proto turėjo. Tai pasikinkė arklį ir sykiu su frontu, nu, iš Trakų apskrities Žaslių valsčiaus sugrįžo į Dušnyčią, į savo tėviškį. Aš su mama ir su seserė likau tenai dar. Nu, tai kaip užėjai ruseliai, nu, tai iš karto mane paėmė. Paėmė UNKVD. Ir vaikščiojo ir gaudė jaunus, nu tai daugumas Lietuvos jaunuolių į partizanus išėjo į giras. Bet aš nesiruošiau į tai partizanus, bet žinoma, partizanuose tai ir tenai daug svarbu turėti pažįstamų. Nu, bet partizanuose žinoma ir tie visokie statymai ir pasiuntiniai visokie, nu, taip ir reikia tenai tikrai skaičiuoti su gyvenimu. Tai aš pagalvojau, kad aš tenai neturiu jokių pažįstamų, tai man bus blogiausia, mane visur ta pirmona eilėn išsiūsai tenai. Na, tai mane paėmė, sakau, tie ruseliai. Jarcovė vietovė Rusijoje, Belarusijoje. Apmokino tenai, dalinai ir paskui išsiuntė į frontą. Ir aš tarnavau pirmąjį Belaruskį front pod komandovaniem Tarižda Geroj Sovietsko Sojuza Žukova. Maršalas tas ir to Belaruskio pirmo fronto maršalas Žukovas, kaip nu prisimenu. Nu ir tenai sakau, nu, visas laikas rusų kariuomenėje ir fronte. Aš buvau
apmokytas aptarnaut pabūklus artilerijoje. Mano pabūklas tai buvo antro pasaulinio karo prasčiausias ginklas. Kur iš pradžių tai aš net nežinojau, ką tai reiškia, kai mes važiuodavom su tuo pabūklu, arkliai traukdavo pabūklu. Tai pėstininkai ir jisai iš mūsų juokėsi ir garsiai sakydavo, prasčiai rodina. Tai aš iš pradžių nežinojau, ką tai reiškia. Tas prasčiai rodina, sudėv tėvinė. Pasirodo, kad tai buvo blogiausias ginklas antro pasaulinio karo. Ir su tuom ginklu tenai niekas negalėjo išlikti gyvas, kadangi tai pabūklas mažiausio kalibro, 45 mm. Ir kiekviena pėstininkų kuopa turėti tokį pabūklą. Kadangi jeigu priešas atidaro ugnį iš kulkosvaidžių, tai pėstininkas iš šautuvo nesunaikys. Reikia būtinai pabūklo. Didesnio pabūklo negalima į pirmą liniją, kadangi nu, priešas sunaikys. O mūsų pabūklas 45 mm mažiausias, tai kiekviena pėstininkų kuopa tokį pabūklą turėti. Ir aš kaip tik buvau iš pradžių to pabūklo taikytojo, paskui kaip pabūklo viršininkas žuvo, tai aš jau iš taikytojo perėjau į pabūklo viršininką, o jau tiek kitas buvo taikytojo. Nu ir taip pat karavom lygi pabaigos. Karo paskui, sakau, kaip karas pasibėgė, tai reikia likviduoti daliniai. Nu ir aš buvau komendanto pavaduotoju dėl likvidavimo dalinių. Tai reiškia, likvidavimo dalinių ir ginklų pridavimas į sandėlius. Sandėliai buvo palei Leningradų vietovę Velykį Lūkį. Paskui grįžau, nu taip po karį, žinoma, visai buvo. Nu, bet nu, tiek turiu prisipažinti, kad aš gyvenime turėjau daugiau laimės kaip proto. Nu, kadangi man, nu vienu žodžiu, sekėsi gyvenime. Nu, pirmas dalykas, kad visgi ten iš to antro pasaulinio karo likau gyvas, tai tas yra svarbiausia. Paskui vėl pasitaikė iš to rusų kariuomenės pabėgti ir grįžti namo. Nu, čia vėl Lenkijoje, tai, nu, sakau, turėjau laimę, kadangi aš, mano mokslas, tai keturios klasės pradinės mokyklos. Bet tokios buvo prieš karą mokyklos, keturių klasių kaimuose. Nu ir aš Dušinčios kaime tokią mokyklą bėgiau 39 metais. Ir mūsų šeimina, kadangi mes buvom septyni broliai, tai Antanas, Jurgis, Albinas, Mikas, Juozas, Jonukas ir aš. Septyni. Tai mane jau norėjai kur nors tenai leisti, kad daugiau jų pasimokytų. Na, le, paskui karas iškilo 39 metais, vokiečiai užėjo. Nu ir viskas pasibėgė mano mokslas, ir ne tik mano, bet visų pasibėgė mokslas, nu, kadangi vokiečiai užėjo ir okupavomus kraštą, nu, bet aš neturėjau blogai. Sakau, aš turėjau visą gyvenimą laimę. Laimę. Nu, žmogui labai svarbu turėti laimę. Nu. Kadangi sakau, su keturiom klasėm, tai ašgi
sienose direktoriui transporto išbau 21 metus. Taigi transporto direktorius, kooperatyvinio transporto direktorius, taigi dirbo pas mus iki 100 žmonių. Tai aš net ir dabar ties kitą kartą pagalvoju. Nu, dėl ko manęs nepakeitė. Kadangi pirmas pagrindinis dalykas, tai aš buvau lietuvis visas laikas. Ir jau neprisimenu, kiek metų buvau Lietuvių draugijos pirmininku. Nu, tai jeigu aš jau, sakysim, lietuvis, buvęs tiek metų draugijos pirmininku nepriklausęs partijoj, nu, tai aš sakau ir šiandien net ir galvoju, dėl ko manęs jie Seinų valdžios net leido iš darbo. O štai išdirbau 21 metus direktorium iki pensijos. Nu, taip kad manau, kad sakau, žmogų labai yra svarbu turėti laimę. Aš turėjau laimę gyvenime. Ir man visada gerai sekėsi. Nu ir šiandien jaugi vis tiek, nu jau 92 metai. Tai jau aš šiandien Seinuose savo draugų labai mažai matau. Galima sakyti, beveik nėra. Nu aš dar ačiū Dievui kol kas. Kol kas dar gerai jaučiuosi. Nu, dar šiek tiek dar atminties turiu. Nu, ir aš patenkintas savo gyvenimą visas laikas buvau. Ir dabar. Mes, pavyzdžiui, Dušinčios kaime kaip gyvenom, tai trečia dalis mūsų žemės buvo už rubežo. Lietuvoj. Ir mes kas met turėjom šeimyną suaugį, turėjai pasidalyti, nu taip vadino, ne tokie, tais laikais taip vadydavo propuskai. Tai reiškia, nu tokius leidimus turėjai turėti, kad turi teisę peržengti rubežį, kad apdirbti savo žemės, kadangi mūsų žemių buvo Lietuva nuo žrubežos. Tai nebuvo lengvas dalykas, kadangi reikėjo šeiminai turėti saugusim leidimas iš Lenkų pusės. Ir vasaros metu, kadangi kaip jau reikėjo apdirbti žemės už žrubežo, tai 8 valandą prie Lenkijos ir Lietuvos rubežiaus buvo šlambanas ir tenai stovėjo Lenkų parubežinė kariuomenė, KOP, korpuso chronė po granicę. Ir 8 valandą mus visus su leidimais praleisdinėjo tie Lenkų sargybininkai ir Lietuvą apdirbti savo žemės. O paskui vėl po pietų ir vakarą, numatytą valandą, vėl turėjome visi tom pačiu keliu sugrįžti. O, tai mes iš šitos pusės, kai važiuodavom, tai Lenkai patikrydavo. Paskiau, kai per rubežį peržengėm, tai vėl lietuvių parubežinė policija tikrino mūsų dokumentus. Ir tada nuvažiavom ir galėjom už rubežą apdirbinėti savo žemę. Taip kad problemos buvo labai sunkos. Nu, man jį žinot, važinėti, eilėn stovėti tenai ir taip toliau, valandom nustatytom. Nu. Tai buvo labai sunku, bet paskiau, kaip kaimas ėjo į sklypus, į kolonijas taip vadinamos, tai dalis ūkininkų iš mūsų kaimo Dušinčios perėjo į Lietuvą tenai,
kurioje žemės. Tai reiškia, vis tiek mes parvežingi gyvendami, aš tai kalbu apie savo kaimą Dušnyčią, bet ir kiti kaimai parvežiniai. Kadangi iš viso parvežiniai kaimai, kai prasidedant nuo Alnų, Holny Valmera, tai visas parubežys iki Šepliškių, tai lietuviški kaimai. Na, ir mūsų kaimas, kaip po Dušnyčią, nu tai, sakysim, lietuviškas. Nu, Lietuvėje visas laikas sakydavo, kad tai šitas kraštas, kur mes gyvenome, sakysim, parubežinis, tai yra Lietuvos. Tik tais Lenkai, nu, kadangi, žinoma, didesnė valstybė, stipresnė valstybė, tai užgrobė šitos kaimus. Tai, nu, nu, bet mums, sakysime, prieš karą nebuvo tokias linksmas gyvenimas, kadangi praktiškai tai buvo visas laikas karo, kaip ir karo stovis. Jeigu saulė nusileido, tai jau mum, aš kalbu apie mūsų kaimą Dušnyčios, tai jau nebuvo galima vaikščioti. Nu, nu, navet, nu, langai turėjo būti uždangstyti, kad nebūtų matytųsi šviesos. Kadangi tais laikais santykiai Lenkų ir Lietuvių labai buvo, nu, neigiami, sakysime, ne. Nu, taip, kad, nu, Lenkai, Lenkų vėl kareiviai parubežiniai. Jeigu, sakysim, vakare po nustatytos valandos sugaudavo jaunuolius, o žinoma, vasaros metas, tai jaunomas, jaunuoliai išeidinėjo, kad ir susitikt, padainuot ir taip toliau. Nu, tai mes, kai buvo vaikai, tai prisimenu, suaugys sueina ir tenai dainuoja, o mes jau vaikai, kur kanapėse visur sulindė ir saugojom kareivių. Jei jau kareiviai pasirodė, kur žlai, tykiai taip pat, kur, nu, per krūmus, kad sugaut. Tai kaip sugaudavo tuos jaunuolius, kurį te dainuodavo. Tai užskarda Holny Valmera, tai padnį povstan, visų kelių per purvyną, net kol tenai davaro iki užskardos. Nu, tai tenai buvo baisus daiktas, nu. Tai mes, aš prisimenu, vaikai jau ant tiek Lenkų nekentėm, nu, kad mums atrodydavo, kad tai baisų žmonės, kad tai mūsų didžiausi priešai, tai buvo Lenkai. Nu, dabar tas jau kitokie laikai, dabar jau žinoma, nėra jau tokio antagonizmo, bet prieš karą prisimenu, kad jo, nu, nu, lietuviai baisiai nekentė Lenkų. O Lenkai vėl atvirkščiai lietuvių neminėjo. Nu. Tai reiškia, kaip išvažiavom į Lietuvą, kur mes pirmiausia apsilikom Vilkaviškio apskritį. Vilkaviškio apskritį Keturvalakių valsčiui. Na, Vienykų kaimį, Kebelio ūkiai. Nu taip, tai reiškia, mūsų vietiniai lietuviai nekentė, nemylėjo. Mus vadydavo mūsų mozūrais ir dar komunistais. O mes net nežinojom tais laikais, ką tai reiškia šitas žodis komunistas. Bet vietiniai lietuviai mūsų nemylėjo. Sakydavo, kad tai mes kaip ir kokie šnipai atsiųsti į Lietuvą. Šnipinėt ar kaip, kad nu, vieno žodžiu, nekentė net. Net kaip, nu, prisimenu, Tysliavo ūkint vokiško.
Tysliavo ūkin gyveno trys šeimos iš mūsų krašto. Marcinai, Valukoniai, paskui dar Antanuliai gali. Nu ir tenai padarėm, kadangi mūsų buvo nemažai iš Lenkijos, tai gyveno vienam kaime Navinikuose. Tai padarėm ten tokį šokis, ne šokis buvo, prisimenu. Nu, tai jai atei, kad mūs sumušt. Nu, bet seniau žinoma, buvo madinga dar jau, nemadingi tie dalykai. Kad mūs, aiškis, jaunimas sumušt, išvaikyt šokį ir taip toliau. Nu ir pasirodo, kad jį pralaimėjo. Be mūsiškai kaip susiorganizavo, tai davė jim pilti kaip reikia ir nuo to laiko pripažydavo, kad mes ir esame žmonės ir esame lietuviai. Taip kad, žinoma, reikia kitą iškaraut savo opiniją. No, taip kad, no, mes Lietuvom buvom ant ūkių, vokiškų, paskui kaip vokiečiai puolė Tarybų sąjungą, 41 metais ar kuriais. Ir paskui vokiečiai sugrįžo ant savo ūkių ir mus. Iš mūsų viską paėmė, nusavino. Ir mus išvežė link Trakų apskritį. Mus išvežė Trakų apskritį. Nu ir tenai mus apgyvendino. Aš žinau, kad mes buvom Antanaičių dvare. Nu ir rusai, kaip užė Lietuvą, nu, tai jaunimą ėmė į kariuomenį. Pirmiausia, žinoma, kvietė, kad jis eitų, betgi niekas nenorėjo eiti, nors su kariuomenė. Nu tai paskui pradėjo gaudyti, nu tai dalis tų lietuvių į miškus išėjo, į partizanus. Nu, nu mani pasigavo namie. Ne, nesuprato ir neturėjom jokios pagalbos, kadangi pirmas dalykas, kad mūsų skaičiau kaip o komunistai, nors mes davė to žodžio, nežinojom, ką jis reiškia, tais laikais, bet dabar žinoma kitokie laikai. Ale tais laikais tai net nežinojome, tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, išskaičiau, kad mus kaip pavokiečiai atsiuntė kaip ir kokius tai šnipus, kad įdomautųsi tie vietiniam žmonėm, kaip jie gyvena ir taip toliau. Nu ir mūsų mozūrys, nu, vadino, nu, tokie viešpatį, Lenkai čia vadino chamais lietuviais, nu, o kaip nuvažiavim lietuvų, tai vėl lietuviai mūsų vadino mozūrais, nu, tai žinotų. Tai mums čia kaip labai neaišku buvo, nu. Nu, mes vienu žodžiu mūsų, nu, turėjant mūsų, kaip Lenkai vadina, upšedenį. Nežinau, dėl ko. Jei negalėjai suprasti, dėl ko mes atsiradom Lietuvoje. O. Nu, mes išvažiavome į Lietuvą, na, bet su mielo noru, kadangi nu, mūsų buvo, mes buvom 7 broliai. Nu, tai pilnas toba vyrų. Nu, ir mes žinojome, kad vokiečiai, kadangi okupavo Lenkiją, tai žinojom, kad jie mus paims. Mani nebada, aš pirmažas buvau, bet jau brolius saugusius paims ir Vokietiją į darbą. Nu, ir tada su mielu noru, kaip jau buvo galimybė važiuoti į Lietuvą, tai išvažiavome. Nu, ar palikom ūkį, tada mes buvom pasidalinę. Tenai Jurgis, Albinas, Juozas, tie kiti išvažiavo, o mes su broliu vyresniu Mykolu norėjom pasilikti savo ūkės Dušinčios kaime. Nu, kadangi nuo 24 hektarai žemės visgi nemažas ūkis buvo.
Na tai sakom, kad dalis tegul išvažiuoja į Lietuvą, o mes jau su vyresniu broliu su Miku likom. Bet paskutiniu transportu, bet tai buvo numatyta laikotarpis, per kokį laikotarpį turėjo Lietuviai išvažiuoti į Lietuvą, kur jie nori. Nu, paskutiniam dienom mes išvažiavom, kadangi mūsų kaime buvo pastatyta vokiečių kareivinės, barakais vadydavo, tokie barakai. Vokiečių kareivinės, nes vokiečiai tenai gyveno ir saugojo rubežą nuo Lietuvos. O kadangi aš muzikantas buvau visas laikas, grojau anarmoškių, tai vokiečiai, kaip sužinoj, tai atėjo vokiečiai, vokietys, kuris mokėjo lenkiškai, Erwin, mokėjo lenkų kalbą. Hitlerinikas su juodam drapanom visur, čia su vokiška svastika. Kad aš ateitų į kareivinę su armoškė jiem pagrot. Tai aš nuveidavau į kareivinės jų, buvo Dušnyčioj kareivinės jų, mano gimtai kaime. Ir aš jiem grojau. Na, vokiečiai žinoma. Jie sako, kur trys rusai tai šoka, trys lietuviai dainuoja, o trys vokiečiai planuoja. Ba jie nieko nemokėjo, tik planuot. Ne jie šokt mokėjo vokiečiai, ne jie dainuot. Nu, barosi sakau, trys vaina, tai jie kai duos, tai jie vaimat kazokų šokt, tai net gražu pažiūrėt. Nu, vėl lietuviai sakau, vėl. Trys eigus su vais, nu tai padainuos ir padainuos ant balsų. Nu, o vokiečiai nieko, nieko, nei šok, nei dainuot. Tai aš prisimenu, kaip ant šokio, šokius dalydavo, Dušnyčios kaime ateidinėjo vokiečiai ant šoko, tai jie vis ateidavo pas mane ir prašydavo duklenį muzikantų špį Foxtrot. O, tai jie vis prašydavo, kad aš jiem fokstrotų pagautų, bet tai žinoma, jie tenai išeina, nors tenai mūsų tos merginos labai nenorėjo šokti su tais vokiečiais. Nu, ale, tai žinot, nu, nieko negalėjom padaryti dėl to, kad kaimi tiek vokiečiai, kai buvo, tai pirmas dalykas, nu, neišvažinėjo į darbą į Vokietiją iš kaimo, kadangi tie vietiniai vokiečiai užtardinėdavo, kad, nariškiai, kad reikalingi tie žmonės šanai. O, nu, tai žinoma, kiekvieno tautybė yra visokių žmonių, ir gerų, ir blogų. Nu, nu, bet tai reiškia, šiame mieste per daug. Kadangi jie truputį lietuvius kitaip skaičiavo vokiečiai, nei kaip lenkus. Net kaip ir buvo maisto kortelės laikė okupacijos, tai lenkai mažiau gaudinėjo, o lietuviai daugiau tų kortelių maisto gaudinėjo. Taip, kad vokiečiai lietuvius visada kitaip traktavo, nei kaip lenkus. Tai kiek aš prisimenu dar savo, sakysime, vaikystės laikotarpį gyvenom Dušnyčioj. Nu, tai tas skirtumas visas laikas buvo tarp lenkų tautybės ir lietuvių. Nu, lietuviai, nu turiu pripažyti, kad nu, nemylėjo lenkų. Nu, taip ir atvirkščiai, vėl lenkai nemylėjo lietuvių. Nu. Nu, buvo toks, bet dabar ties tai gal jau nėra tokių skirtumų, bet senesniais laikais, sakysime, dar aš prisimenu už vaikystės, tai buvo tokios neapykantos ir iš vienos pačios, ir iš kitos pačios.
del cor, del cot, i es patsnia. Patsnia, nežinau, nesuvokiu, tik vienu žodžiu, kad tokie nesusipratimai būdavo. Dabar ties tau gal nėra tokių nesusipratimų, kadangi dabar ties jau jintai nekreipia dėmesio, kadangi tos tautybės maišosi, vieni išvažinėja, tie, sakysim, vien mus atvažinėja. Taip, kad dabar ties kitai, bet anksčiau, tas nesusipratimas buvo. Buvo ir didelis nesusipratimas, žinau, kad gyvenom Dušnyčioj parubėžinį kaimą. Tai tenai, ten visas kaimas buvo lietuviai, pas mus ant 40 kaminų, taip jį vadinamai, ant 40 gyventojų, tai buvo du lenkai, atėjai žantuose, tai buvo Paškevič Juzef, atėjai žantuose ir Popiel iš Berzniko, atėjus ant žantus, tai du lenkai kaime, kurie, žinoma, turėjai išmokti lietuvių kalbą ir jau jų vaikai buvo lietuviai. Kadangi buvo tokie stiprus užlaikymas tautybės. Dabar ties nėra tokio, manau, kad dabar ties tai nėra tokio stiprumo. O anksčiau, tai lietuviai, sakysime, parubežin gyvendami, jis skaičiavosi, kad jie lietuviai tvirtus ir taip toliau. Lenkai nemylėjai lietuvių, tai trūna toks. Tokie buvo laikai. Į savo gyvenimą pirmą tokį klausimą turiu. Kaipgi galime, kitaip. Jeigu žmogus gimis, aš nepripažįstu tokio žmogaus, kuris keičia savo tautybę. Nepripažįstu, suprantat. Man tokie žmogus, tai yra šmėkla, nieko. Nevertas. Aš gal tikrai norėtų būti anglų. Betgi aš negaliu būti anglų, kadangi aš esu lietuvys. Jeigu sakysim, užgimė lietuvių, tai ar tenai lietuvių, ar lenkų. Nesvarbu, kiekvienas žmogus turi savo tautybę ir turi gerbti savo tautybę. Ir negalima keisti, mano manimą. Dėl to, kad net ir jeigu pakeisi tautybį, pavyzdžiui, šiandien gyvendamas čia lietuvys Lenkijoje, pakeis savo ir jis vadysiu save Lenku. Niekad Lenkai jo neužakceptuos kaip Lenku, kaip pasakai. Niekad neužakceptuos. Tai jeigu nepriima Lenkai ir neužakceptuos tavęs, tai velniam tau keisti tą tautybę. O ypač jau dabar tai augink Dieve, kadangi dabar anksčiau tai buvo truputį tokis šovinizmas, sakysime, buvo. Reikia pripažyti. Betgi dabar tai niekas nekreipia dėmesio, kadangi yra judėjimas pasaulinis žmonijos,